Šį kartą portale udiena.lt svečiuojasi dizainerė tekstilininkė, Utenos keučininkų klubo Vorė narė Danutė Blažienė. Sakykite, jūs labai įdomų meną propaguojate ir kuriate kažką. Tai iš kur tai visa? Oi, visa tai tai yra ir iš vaikystės rankdarbių, ir iš mokymosi siūti drabužius, gaminti jų dizainą. Na ir taip pat dalyvavimą Utenos keutininkų klube Vorė. Tai darau 13 metų. Ir nu, jau turiu savo stilių. O sakykite, kaip tai jums pavyksta sugalvoti, padaryti ar rasti ką nors? Tai pavyksta. Pirmiausia, mane labai domina etniniai dalykai. Tai kas yra kurta, daryta, siuvinėta, nerta, austa mūsų močiučių ir promočiučių. Tai yra, galima sakyti, ištraukta iš spintų, kur nugulę ir prie šio laikinio interjero būtų nepriderinami dalykai, tai seno staltiesės, sena patalynė su dekoruotom detalėm, seni kažkokie tai takeliai. Tai vat aš iš jų imu detalės ir sukuriu sieninius keutininius pano. Ką reiškia sukuriu? Sukuriu. Na tai vat, paimu takelio, dalį takelio atkerpu, nusidažau medžiagų natūraliais lapais, panaudoju lietuvišką liną, susiūnu į kitą, sakysim, dalį. Tuomet viską išsiuvinėju, pritaikau lininę servetėlę, nertą, kaip buvau pati paauglė, tada nupinu pinikus iš lininių siūlų, pagaminu paukščiukus ir nupiešiu ženklus tinkančius Jorės šventei. Tai va, na ir sukuriu Jorės darbą, kuris, sakysim, mielas ir savo senienų panaudojimu, ir mano rankų darbo šiluma jame. Na ir mano sugalvota, sakysim, ta visa kompozicija. O viename paveiksle, kaip čia įvadinsim, tvarinys kažkoks jūsų. Tai irgi yra skiautinys. Yra įvairių spalvų. Taip, tai gama. Čia įvairios spalvos padiktavo staltiesė, kuri ant balto pagrindo buvo išsiuvinėtos rankomis šitos rožės violetinės. Tai va, tai aš tą staltiesę gavau iš draugės, šiai yra jos močiutė siuvinėta. Aš jas iškarpiau kaip aplikacijas. Na, po to jau kūriau, norėdama tokia kaip ir pieva parodyti, sukūriau skiautininį pagrindą iš gabalėlių susiuvau. Na, pritaikiau šitas rožes, na ir pagaminau jo techniką iš skiautelių, nu, tokias kaip gėlytės, kaip pumpurus. Na, pat priderinau prie siuvinėtų autentiškų šitų vat detalių. Tai va, viskas persiuvinėta, prisiūta ir įrėminta. Ir turi pavadinimą kažkokį? Taip, šitas yra violetinių rožių aromatas. Nuostabu. Tai kągi, sėkmės jums. Ačiū. Toliau kurti. Ačiū.